Labadiena, šiandien mes turėsime labai įdomį pokalbį ir nepaprastą tokį pokalbį. Ir mano pašnekovė bus Lietuvos moterių medžiotojų klubo prezidentė Ramutė Juknytė. Labadiena. Sveiki visi, labas Katė. Labas, malonu tave matyti. Tai sakyk, kaip tau sekasi? O, visai gerai, supranti. Tas karantinas gal ir prailgo, bet atėjo pavasaris, visi tikis, kad pagerės ir gyvenam su viltim visi. Tai turi galimybę medžioti arba kažkaip kitaip praleidi savo laisvą laiką? Aš asmeniškai šiuo metu netai tiesiog persiorientavau į žvejybą. Ir ką gavai? Ir svarbu pabūti gamtoj, nesvarbu, ar su šautuvu, ar su meškere, bet nieko, kimba, ešeriukai dar kažkas, nepasakyčiau, kad taip pat gerai kaip medžioklė, bet geriau negu nieko. Geriau negu nieko, geriau negu nieko. Tai sakyk, ar turi galbūt kokią receptą tokį įdomį, kaip tu ešeriukų pagaminti? Ai, ne, neturiu jokių receptų, man mama užsiima šitų dalykų, turim specialią mašinką, žvidam nulup, kad nereiktų rankų susibadyti ir paprasčiausiai kepam keptuviai. Labai skanių žuvis turiu pasakyti. Taip, labai skanius, bet sudėtinga jų sutvarkyti labai. Taip. Tai va, sakau, turim tokią elektrinę mašinytę, su kuria labai lengvai nusiskuta ir labai, labai viskas paprasta dabar. Nu, super, tai super, labai patogu. Klausyk, ką tu sakai, jei mes šiandien kalbėtume apie moterių vaidmenį medžioklėje ir kaip mūsų žiūri visuomenė ir tokių panašių klausimų? Gerai, gerai, viskas gerai. Nu, okay. Tai yra žinoma, kad yra labai daug įvairių mitų apie moteris medžioklėje. Teisingai? Nu, ne tai gal, kad mitai turėtų susiformuoti, bet jau čia, sakykime, gal mes moteris per mažai metų dar medžioja, kad būtų kažkokie susiformavę mitai, bet tiesiog tų stereotipų turbūt yra daugiau, ką šiaip gyvenime moteris turėtų veikti ar neveikti. Ne, čia vieta prie puodų, bet ne medžiokliai. Tai čia medžioklė kaip ir nesusijęs stereotipas, ne? Tiesiog bendrai apie moterį, kaip lyčių paskirstimą gal daugiau čia tokie stereotipai yra. Tai tu esi moterių medžiotojų klubo prezidentė ir labai daug medžioji, daug vyrų medžiotojų pažįsti. Tai koks yra jų požiūris į moterį medžioklę? Kokia tavo patirtis? Aš turėčiau pasakyti, kad labai labai sveikas, nes mes pagrindė, mes kaip moterų medžiotojų klubas plotų savo neturime, mes visą laiką važiuojame į svečius pas kažką. Tai tie žmonės, kurie mus kviečia, jie niekada gyvenime nėra nusistatę. Aišku, galbūt tai yra kažkam keista vyresniem medžiotojam, kurie daug metų medžioja ir nėra moteris medžiokliai sutikę, tai jie taip stebi, sakykim, bet tikrai tie, kurie mus kviečia, tai nekviečia dėl to, kad mes jiems nepatiktume, kai moteris kaip medžiotojas kažką būtų prieš. Ir dabar pasikviečia ir mes visi turim kažkaip dabar įtampoj ten medžioti ir leisti laiką visi kartu per prievartą. O tiem gal kas nepatinka, tai ir nekviečia galbūt dėl to. Taip, tai aš tokių žmonių matau Facebook'e, kur ten iš tikrųjų ten rašo, ten man moteris su šautuvu nepatraukli, ten moteris vieta prie puodų ir taip toliau. Ir aš taip kartais pasižiūriu į veidrodį ir galvoju, nu jeigu aš nepatraukli, ta prasme, tai kaip tavo žmona tada atrodo? Nežinau, ten kažkokia turi lėlės supermodelį, kurį laiko ten virtuvėje vyras namuose ir dar komentuoja apie kitus, tai kažkaip keista, aišku, čia toks, va čia toks yra, sakykim, gal tas, bet irgi nežinau, ar galiu tai vadinti stereotipu. Taip, bet visiems yra aišku, kad moteris tegul lyka moterį, mes turim ir vaikų, ir šeimos, ir namų, ir taip, turim taip, tokiai daug tokių darbų, žinai, tai pasakyk man, kaip tu tą visą gali sutvarkyti vieną laiką, tai įmedžioti ir viską. Tai per vieną laiką nieko ir nepadarysi, bet pasiskirsti tai tikrai galima. Tai kaip žmonės randa laiko, ne, ten knygų skaitimui, ten kokiam nors krepšinio žaidimui, šiaip kažkokiam treniruotėm vaikų nuvežimui darželį, tai lygiai taip pat tą randi laiką ir medžioklį. Ir tikrai kiti moteris kitos, ir ne tik moteris, ir vyrai, ta prasme, puikiai suderina tą laiką medžioklį kartu su savo vaikais, su savo žmonom, sakykim, kad ir nemedžiotojom atvažiuoja, sakykim, kartu į medžioklį vyras stovi linijoje, žmona ten su šuniku eina varovais, ten vaikas kažkur dar būna kartu ir niekam tai nekelia problemų, ta prasme, jeigu nori, tai tikrai suderinsi medžioklį, čia nėra kažkas tokio, kas čia dabar šeimos išskirtų, prasme. Ne, galbūt ir taip būna, bet
Aišku. Ne, tai visko gyvenime būna, bet gal nereiktų visko nurašyti ant medžioklės. Ne pagrindinė priežastis. Jo, jo, taip, taip, ne pagrindinė priežastis tikrai. A, sakyk, ar daug yra medžiotojų moterių Lietuvoje? Ar žinai? Šitos skaičius mes tikrai nevaldom. Anksčiau buvo tokie šnekos 500, aš manau, kad dabar paskutinius kelis metus dar yra tikrai labai daug atsiradusių, įstojusių naujai. Ir ne tik naujai, bet tų yra ir iš anksčiau įstojusių, kurios galbūt nesireiškia. Tai moterų medžiotojų grupiai, man atrodo, apie 300 kažkur yra. Sakykime, tos jau būtų visai aktyvios. Bet tikrai yra, žinau, kad nuvažiuoji, vat, kažkur pasikviečia vyrai į būrelį pamedžiot, atvažiuojam ir mes ten vat, žiūrim, yra moteris medžioja daug metų, jiems čia jokia keistenybė ir mes apie jas nieko nežinom. Aš manau, kad Lietuvoje gali būti iki 1000 moterų medžiotojų. Kiek aktyviai visas tas 1000 medžioja, neaišku, tikrai galbūt yra pora šimtų, kurios tiesiog turi biletą, bet į mišką ateina kartą per metus, bet manyčiau, kad arti 1000 tas skaičius dabar galėtų būti. Tai galėtų būti irgi, kad yra tokių moterų medžiotojų, kas nemedžioja, bet užsiima šaudimų sportu. Yra galbūt, bet čia labai mažai. Apskritai moteris mažai šaudo, bent jau kiek varžybose yra tekę matyti. Dabar daugėja patruputį, bet tai yra iš tų pačių mūsų aktyvių medžiotojų, sakykime, kurios ir daug jau medžioja ir jos pabando šaudimą ir vat, užsikabina ir tęsia tą tokį kaip sportinę veiklą. Aišku. Papasakok galbūt apie jūsų klubo veiklą dabartinį, ką darot, ką planuojat, galbūt šiuo metu kažkas bus. Tai vat labai sunku dėl koronos viską planuotis, nes iš tikrųjų pernai metai buvo tokie sudėtingi, nes pas mus Lietuvoje yra ribojamos kelionės tarp savivaldybių, realiai kažkur važiuoti, daryti šventinės medžioklės negalim, į kitas savivaldybės išvažiuoti negalim, tai ta veikla yra labai labai apsiribojus, bet ką tikrai šiais metais darysim kaip ir pernai, tai mes norim nešti tą moters, ne tik moters, bet apskritai medžiotojo vardą į visuomenę ir dalyvavom pernai ir šiais metais dalyvausim moterų ralyje. Tai su moterų medžiotojų klubo lipdukais, pavadinimas moterų medžiotojų klubas. Iš tikrųjų, medžiotojai gali užsiimti ne vien tik tai medžioklę ir gali būti pastebėti ir kitose veiklose, tiesiog reiktų eiti su tuo medžiotojo vardu. Ir tada žmonės tai iš tikrųjų daugiau mūsų matytų ir suprastų galbūt daugiau apie mus ir gerbtų labiau ir mes būtume atviresni ir viskas tikrai gerąją pusę pasisuktų. O papasakiau, kaip buvo praeitų metų ralyje, kokia buvo reakcija iš visuomenės, iš žiūrovų ir dalyvių, kaip jie kalbo su jumis, kaip moteris medžiotojas ir ralyje dalyvavo. Labai įdomu. Nieko ten nestebino iš tikrųjų, ten ateina žmonės, nu, normalu, ne, tai medžioklė nėra tavo pagrindinė veikla, kad aš sakyčiau, o aš medžioju ir daugiau gyvenime nieko neveikiu. Tai yra ir tie patys gydytojai, mokytojai ir kas tik tai nori, tai... Tu čia su medžioklė realiai nežinau, ar jau begalėtum dabar šiai dienai kažką nustebinti. Tiesiog gal, sakau, kaip patys medžiotojai per mažai apie tai šneka, afišuoja, ne? Nes tikrai yra ir garsių krepšininkų medžiotojų, kuri nieks nežino, kad jie yra medžiotojai. Iš tikrųjų, jeigu jie sakytų, kad jie yra medžiotojai, mes taip medžiojam, gražios nuotraukos, ten gražios pasakojimai apie tą medžioklę. Ir tas įvaizdis medžiotojo būtų visai kitoks, nes dabar matom tik neigiamus. Dažniausiai, nu, nieks gerų pavyzdžių ten spaudoje nerašo, tik tai kažkokios ten brakonieriavimai ir taip toliau, ne? Ten kažkokios nelaimės ten su ne visai tikrom aplinkybėm būna aprašytos. Tai va, tas pateikimas viso to gražioj formai, kad medžiotojai su gražiom aprangom, ten su logotipai savo ir taip toliau, ir pasirodo visuomenei, pasirodo renginiuose, su skribėlėm, su savo atributika, ir nu, tikrai įvaizdį labai labai gerina. Labai gerai. Tai, va, ir mes turim vat irgi pasigaminusios logotipus ant mašinų, mes esame užsiklėjavusios su hashtagais moterų medžiotojų klubo, pagal kurį tu susivedęs į Facebooką gali atrast mūsų puslapį Facebooko. Nu, ta prasme, taip, tai smulkus dalykai, bet aš manau, kad dirbant ir per kelis metus tai duos teigiamų rezultatą. Tai būtų labai gerai, taigi, kad tie visuomenėje žinomi žmoniai kalbėtų apie medžioklį, todėl, kad yra, teisingai, tu sakai, yra labai daug ir televizijų žvaigždžių, ir krepšininkų, ir daktarų, ir juristų, taip, tokių žmonių. Taip, kurie.
kurie medžioja, bet apie tai nekalba. Nors jų buvimas toj medžioklį tikrai žmonėms sudarytų va, tą gerą įvaizdį apie medžioklį. Nu, nes neįsivaizduotų visi medžiotojai ten kaip kažkokio tai, nežinau, ten tūlo kaimiečio sušautų. Nu, tu matai, nu, išsilavinusi žmogų, ne, kuris supranta, ką daro, žino, kodėl medžioja. Taip, yra gerbiamas. Taip, taip, taip. Ir, taip, ir ta tą veiklą išteisintum taip labai, labai gražiai. Aš galvoju, kad viena iš problemų yra ta, kad šiandieninė visuomenė neturi autoritetų. Jie, galbūt čia ir gerai, kad visi turi savo mintis ir savo tokią pavyzdį apie gyvenimą, bet tų autoritetų irgi gyventi yra labai blogai, kad tu sakai, ja. Vat, pavyzdžiui, aš nežinau, tai Saponis galbūt medžiotojas, visi sakys, na ir ką? Na ir ką? Vat aš nemėgstu medžioklį ir viskas, ir tu man nieko negali pasakyti ir nieko aš nenoriu priimti to idėjų. Ne, tai šitas dalykas, mes kažkada jau anksčiau esam kalbėjusios apie tuos radikalius, kurie prieš ir viskas, ir jie, svarbiausia, kad būt prieš yra, ta prasme, žmonės nesiklauso jokių argumentų, nenori diskutuoti, jie turi savo nuomonę, ir tu jam nieko neipirši, bet tu jam nieko ir, nu, už nepasakysi, nes jis jau nusistatęs prieš tai, jis nenori nieko girdėti ir nereikia su tokiais svarti, ir okei, okay, ir tegul turi, bet labai didelė visuomenės dalis tos nuomonės apie medžioklę neturi. Jokios, nu, jie per mažai nusimano, ne, daugybė žmonių yra, kurie nežino, kad ten briedis ar elnias kartą per metus ragus numeta, nes įsivaizduoja, kad visą gyvenimą augina. Nu, tai tikrai labai, labai mažas supratimas ir tu dabar sakai, kad čia blogai ir negerai. Nu, tu nieko nežinai apie tą medžioklę. O iš kažkokio paveiksliuko ar ten iš klaidingų ten filmukų iš vaikystės, ten žinai, kad lapė yra vilko žmona, kad čia populiariausias. Man toks pavyzdys, nu, kai tu tik tiek supranti apie gangtą, tai ką tu gali nutuokti apie medžioklę. Nu, taip, taip. Bet čia yra medžiotojų darbo šviesti visuomenę, aiškint, ką mes ten veikiam, kodėl mes medžiojam, kodėl reikia medžioklės. Ir, nu, juodas ilgas darbas, kurio mes nedarėm paskutinius kokius, nežinau, nu, 30-50 metų ir dabar norim, kad viskas būtų gerai. Tai reikia tiesiog pradėti dirbti, kryptingai dirbti, tai turėtų galbūt labiau užsiimti medžiotojus vienijančios organizacijos, kažkokią viziją savo atsisėdę pasirašyti, link ko jie eina, kokiu būdu to sieks ir pradėti dirbti, nes dabar toks biškį visas reikalas yra padrikas. Iniciatyvų daug, o kiek iš to bus naudos, tai pamatysim gal po kelių metų. Tai vat aš norėjau paklausti, ar tu turi kokią mintį ar idėją, kaip reikėtų dirbti su visuomenė, ką reikia daryti, kad daugiau žmonių žinotų apie medžioklę, suprastų tą veiklą ir viską. Todėl, kad dabar aš galvoju, mūsų laiku yra daug įvairių galimybių, kaip tą informaciją į visuomenę nešti. Tai čia iš tikrųjų paprasčiausia būtų pradėti kiekvienam nuo savęs, mano įsivaizdavimu. Nekelt į socialinius tinklus vaizdų, kurių nereikia matyti jautresnės sielos žmonėm. Ne, nu, ir tikrai yra dviejų filmukų tipai. Ten, pavyzdžiui, dabar buvo medžioklinių video apdovanojimai, kiekvienais metais vyksta, šiandien yra paskutinė diena, kai galima balsuoti. Ir yra ten medžioklės klipų kategorija, kur tiesiog tu matai, kaip ateina žvėris ir jis yra sumedžiojamas. Yra tiesiog šūvis, šūvis, šūvis. Ir yra profesionalus medžioklės video, kur yra rodoma, kaip vyksta pasiruošimas, kaip vyksta sėlinimas, kaip vyksta žvėrės dorojimas, mėsos paruošimas, kepimas, jos valgymas, ką žmonės jaučia prie šūvį pasakoje, ką jaučia po šūvio. Tu matai visą tą jaudulį, visą tą. Ir tai yra gražus medžioklės pateikimas. Tai va čia, jeigu tu Facebook'e dalinsies, tai kur tik tai šaudo vaizdeliais, tai toks įspūdis ir susidarys, ane, apie medžiotoją. O jeigu tu dalinsies tais geraisiais pavyzdžiais, tu pats gražiai kalbėsi apie medžioklę, tu kelsi gražias savo nuotraukas iš medžioklės. Ir tai reiktų daryti ne medžiotojų grupėse, kaip pavyzdys, ane, ką dabar vyksta. Visi nepatenkinti arba patenkinti, džiaugia savo ten kažkokiais trofėjais. Bet visą tai daro savo uždaroj toj erdvėj. Iš tikrųjų, tai ir kaimynai žino, ir broliai sesės, mūsų draugai žino, kad mes medžiotojai, bet mes jiem to neparodom. Ne? Nu, kartais ten kažkas mesą pavaišina, aišku, mesą daug kas dalinas vieni su kitais, bet
per mėsą, per tuos pačius kailius, nu, per viską galima parodyti tą medžioklę iš gerosios pusės. Tiesiog reikia stengtis, nu, sugebėti atsirinkti, kas yra gerai, kas negerai, kas turės neigiamą tą įvaizdį medžiotojui, jeigu tu rodysi kažką, ir kas turės teigiamą, ir nu, pasirinkti tos teigiamus dalykus ir stengtis juos nešti visuomenę ir parodyti. Ir sakau, per socialinius tinklus tai yra turbūt lengviausias būdas, tiesiog tai nereikia daryti savo uždaroj erdvėj kažkokioje medžiotojų grupėje, daryk tai pas save ant Facebook'o sienos, ant savo Facebook'o sienos, kurią visi matys ir kurie pasižiūrės ir kažką tikrai galvoja, kažkas tinktels ir pasikeis į gerąją pusę. Bet daugelis vat bijo įdėti tuo nuotraukų arba taip, vaizdo įrašų. Taip, nes žino, kad jie bus užpulti, taip, bet tai tu turėk argumentų. Aišku, galba šito ir trūksta, ne? Medžiotojams labai trūksta argumentų. Kodėl jie eina medžiot, nes ten, nu, buvom nusivažiavę, čia, sakykime, kitie, kad čia mano hobis, čia, nu, aš nesakau, kad ne gyvenimo būdas, tai yra tikrai gyvenimo būdas, medžioklės, gaiduko paspaudimas, tai yra mažiausias dalykas, kuris medžiokliai užima laiko, ne? Visą pradėjo. Taip, nes, nu, taip žmonės įsivaizduoja, ne, kad šauna ir viskas, nu, medžioklė yra žymiai daugiau, bet užmiršau, apie ką dabar šnekėjom. Apie tą, kad medžiotojai bijo dėti vaizdo įrašą. Jo. Bet, nes jie kartais neturi argumentų apsiginti. Ir galba čia va, tame ir turėtų dirbti visos tos va, draugijos, mūsų vienijančios organizacijos, kad jos pačios turėtų aiškinti medžiotojams apie medžioklę, kam jos reikia, nes nu, kartais juokingais faktais, kai yra atsakinėjama, tai labai greitai ten tie visi medžioklės polėjai, nu, tave sumala su miltais, kur, žinai, atrodo lyg ir tavo erdvė, tu turėtum juos kaip ir padėti į vietą, o galonas, kad tave padeda. Tai va to labiausiai turbūt žmonės bijo. Nu, neužtenka jam argumentų išteisinti medžioklę ir tame yra problema. Nu, todėl, kad medžioklės priešininkai visada turi tą vieną pagrindinį argumentą. Medžiotojai yra žudikai. Ir medžiotojas visada jaučiasi kaltas. Ir taip, negali jaučiasi kaltas. Taip. Negali pasakyti, vat aš medžiojau, kad pavaipa turėtų maistą mano šeimoj. O aš medžioju, mes visada sakom, kad reikia tuo populiacijų tvarkyti. Taip, bet taip. Yra mažai aiškinimo, kodėl tą reikia. Kodėl reikia mažiau lapių, pavyzdžiui, kodėl reikia vilkus medžioti ir elnių, ar briedžių, ar tų stirnų, kodėl dabar stirna nelimituojama, kas bus, kodėl taip, kodėl toks sprendimas priimtas. Tai visą reikia aiškinti, nes visuomenė nesuprato, kodėl mes tą visą darom. Jei galvoja, kad tas natūraliai pusiausvyra yra įmanoma dabar, ar aš galvoju, kad ne. Taip, tai kad nėra tos pusiausvyros, tai čia senai aišku ir kuo toliau, tuo jos bus mažiau. Bet aš dabar dar norėjau vieną dalyką pasakyti apie tą, kad medžiotojas žudikas ir jaučia kaltę. Tai, kad jaučia kaltę, tai yra normalu. Tai tu atimi gyvybę. Taip, bet tu už tai prisiemi atsakomybę kaip medžiotojas. Tu nesirenki stipriausio, ane? Atėjo ten, sakykime, banda šernų, tu gynėjimi geriausio, gražiausio, tu imi praščiausia. Tu darai savo darbą. Taip, nu toks darbas, kad dabar ta žvėrelė žus, bet nei vienas kepsnys ant mūsų stalo neatsirado nenužudžius ko nors. Ta prasme, taip, nu, kad net salotą reikia išraut, norint prieš tai, ta prasme, norint ją suvalgyti. Nu, salotų žudikai. Taip, salotų žudikai, nu, ta prasme, nu, ką bevalgytum, nu, mes esam mitybos piramidės viršuje ir mes, nu, nenorim būti apačioj tos piramidės viršūnės, mitybiniai, grandiniai, ta prasme. Ir nieko čia nepakeisti. Bet aš prisiimu atsakomybę, ne? Aš nemoku, taip, aš prisiimu atsakomybę už tą šūvį. Tai viskas, okay, sakykime, aš pavyzdžiui, kaip moteris, man irgi nėra malonu, jeigu aš prieinu prie žvyrės ir jis yra dar šiek tiek gyvas. Taip, aš tikrai jaučiu kaltę. Nėra malonus tas procesas, ta prasme, pats jeigu reikia kažką ten dašaut ar dar kažkas. Faina, jeigu tu pataikiai, atėjai negyva, pasiėmėjai, nešies doroji. Viskas okay. Bet, nu, tai čia, nežinau, toks labai sunku tą
paaiškinti žmonėm, nes jiem atrodo, kad jo, jeigu jau tu nori medžioti, tu jauti nuo to malonumą, tai malonumą tu jauti sėlindamas, tykodamas, ten laukdamas, ten tą girdėdamas kiekvieną krebždėsi, tau susiskiria adrenalinas, taip, tau kūnui, smegenim, čia smegenim viskas labai labai malonu, bet yra ir nemalonioji to dalis. Ir pačią mėsą susitvarkyti reikia, bet aš nemoku niekam už tai pinigų, aš prisimu pati atsakomybę, aš nemoku niekam pinigų, kad jis stovėtų ir visą dieną kapotų galvas ten kokiam vištom, ne, kažkas tai, bet kažkas tai daro, ne, už mus. Tai tiesiog mes sumokam pinigus ir dėl to nejaučiam kaltės, nu, net jeigu ir moki, tu turi jaust kaltę tada. Bet ir tokie moraliniai dalykai galima filosofuoti visą dieną, ta prasme. Ne, ne, aišku. Tai labai, čia yra labai svarbus dalykas, kad žmonės ateina į parduotuvę, nusipirka tą mėsą ir negalvoja nieko apie tą, kaip tos gyvūnus gyveno, kaip numirė. O mes žinom, kaip tu sakai, tai mes prisimam tą atsakomybę ir be to mes turim labai gerą mėsą. Tai ir labai skani. Kad skani sutinku, ar gera, nežinau. Iš tikrųjų, nėra labai daug tyrimų daryta. Tie patys žvėreliai tai vaikšto tuose pačiuose dirbamuose laukuose, kurie yra purškiami. Ir neaišku, kiek jie suvalgo viso to dalyko ir kiek mes paskui valgydami tą mėsą suvalgysim tų, sakykime, pesticidų ar dar ko nors. Kitas dalykas, visi turbūt žino Lietuvoje tą bairį, kai tau patikrina šerno mėsą nuo trichineliozės ir pas mus būna taip, kad sako, gali valgyt, bet nedaryk dešrų. Nu, vadinasi, turi termiškai pilnai apdoroti mėsą, nes kartais viskas okei, o kartais negali daryti dešrų. Tai, nu, va čia tas sveikumas, žinai, mes sakom, kad mes valgom labai sveiką mėsą, kiek tai yra iš tikrųjų, sunku pasakyti. Nes, nu, nėra turbūt labai daug tyrimų padaryta, ir, bet toj mėsoje tikrai, nu, visko gali būti. Ir vėlgi, va, su tais pačiais šernais ir tu būtinai darai tyrimus, nes, nu, tikrai niekas nenori užkrėsti, ten yra Lietuvoje atveju buvę, kai ten pavaišina ten 100 žmonių šernieno ir visi trichineliozę susirgo ten savivaldybė. Šeš laikas šernieną. Taip, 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 jo. Paskui visą gyvenimą. Jo, visą gyvenimą, taip, tai... Tai va tau ir sveikumas va čia, žinai. Aišku, taip, tu natūraliai matai viską, okei, tas žvėrelis laisvėje ne narve auginamas, jisai ten savo laimingą gyvenimą gyvena, tas pats mirties nutraukimas yra tikrai labai greitas, jisai ten tikrai nestresuoja, jeigu viskas gerai. Ir dėl to, sakykime, va ta mėsa galbūt yra geresnė, kad jinai nepatyrė streso, nes to gyvūnėlio niekas neištvarto, neištempė, su mašina nevežė, paskui ten kažkur aptvarė kažkokiam pirmą kartą gyvenime nematytoj vietoj, jo ten niekas nevarė su elektra į užpakalį, nedavė, kad ten kažkur nuvarytų. Nu, ta prasme, taip, tai yra dalykų. Bet vėl, sakau, dėl tos mėsos sveikumo dar čia galima ginčytis. Ne, aš žinau, kad yra idėja daryti tokią tyrimą apie mėsos kokybę, ar yra sunku metalo, ar kokių pesticidų, ar dar kažką. Tai medžiotojų organizacijos galėtų ir inicijuoti tokią tyrimą, ar prašyti, kad jis būtų daromas, tik reikės irgi medžiotojų iniciatyvos, kad siūsti tuo, nežinau, mėsos ar ką. Taip, mėginius kažkam, vis tik reikės pristatyti ir tik tai tikrai bus medžiotojai. Niekas nevažiuos gino kelio ir nerinks ten tų partrenktų, kad atliktų tyrimus. Ne, nu aišku. Bet medžiotojai dalyvauja visokius tyrimuose ir apskaitose ir visą tą informaciją duoda tam mokslininkams ir, nežinau, tai aplinkos ministerijoje. Sakyk, kokias tavo mintys apie šitą darbą, apie tą, pavyzdžiui, gyvūnų apskaitos reikšmė medžioklės ūkyje, ką tu galvoji? Labai svarbi, nes iš to mes gaunam limitus, kiek mes po to galėsim medžioti. Jeigu tu apskaitos nedarai arba darai jie netiksliai, tai turėsi galbūt ne šiandien pasiekmes pajausi, ne, jeigu tu išpūsi skaičių, ne, nes, nu, medžiotojai yra kaltinami, kad arba viską iššaudė, arba per daug priveisė. Nu, čia toks visiškai įskirtingas pusės, žodžiu, taip, nu, tai arba iššaudė, tai nieko nėra, bet jeigu priveisė, tai, nu, toks nesusipratimas čia kažkoks su šito dalyko. Bet, nu, jeigu tu kiekvienais metais didinsi tą savo skaičių, rodysi, nes atseit nori daugiau sumedžiot, bet jo tokio nėra, nu, tai praeis keli metai ir tų žvėrių neliks.
Jeigu tu mažinsi, tai tas skaičius natūraliai auks, tu mažiau medžiosi, natūraliai auga skaičius, didesnė žala, tai tau vėl kala per piniginę, nu, labai, labai toks neteisinga apskaita, tau nu, tiesiog finansinė prasme labai greitai pasijaus. Tai iš tikrųjų medžiotojai, kiek įmanoma, aš manau, jie stengiasi tai padaryti. Dabar, aišku, gal čia šita kasmetinė šiais metais, nors sniego ir buvo, mačiau, man atrodo, pusę Lietuvos vis dar nepadarius, nu ir jau nebepadarys, nes sniegas nutirpo. Bet šiais metais tikrai buvo geras sąlygos ir tikrai galėjo visi pasidaryti. Gaila, jeigu kažkas nespėjo, nesugebėjo, vėlgi kaltina karantiną, bet nu, tikrai būna vietinių žmonių, kurie vietoje gyvena ir galėjo tai padaryti. Nu, yra tokių būrelių, kur nėra to vietinių medžiotojų, visi atvažiuoja iš didelių miestų arba kaip, bet tikiuosi, kad daugelis bus padaro tą apskaitą. Todėl, kad aš manau, kad čia yra labai toks svarbus dalykas, nes ta žvėrių apskaita, visokį duomenys, visokį tyrimais ir statistika yra mūsų tie argumentai. Kaip mes su tavimi kalbame apie argumentų, kaip kalbėti su visuomenė, kaip parodyti tą medžioklės ūkį svarbą, tai tokie visi tyrimai ir skaičiai yra labai svarbi. Taip, nes tu niekaip taip negali apsiginti, ir va čia ta vilkų medžioklė, va dabar, tai atliko tyrimus, nustatė tikslų, nu, kaip tikslų, nu, tiek, iš tiek, kiek buvo sumedžiota, tikrai buvo labai tikslus vilkų šeimų skaičius, ir dėl to šiais metais mes turėjom rekordinį medžioklės tą limito vilkų, 175, ten vieni buvo patenkinti, nepatenkinti, bet skaičius pagrįstas tyrimais. Ne iš piršto išlauštas, nes ten vieni sako 1000, vieni 300, dabar čia gal girdėjau kažkokioj laidoj, kažkoks dedukas atsisėdė, sako, pas mus čia Lietuvoje 5000, nu žodžiu, ta prasme, nu skaičių kokių nori, ta prasme, ir kuo dabar tikėt, bet kai buvo atliktas tyrimas, nu va, viskas ir paaiškėjo, ir dabar iš tikrųjų po šių metų, kadangi leido sumedžio daugiau, pamatysim iš tikrųjų, kiek tų šeimų, tai pernai suskaičiavo ten 54, jisai neklystų kažkur, tai gal šiais metais 175, gal paaiškės, kas 120 šeimų ir ką tada darysim, nes bus jau smarkiai pagal vilko medžioklės tą planą, jau busim smarkiai viršyje mum galimų šeimų skaičių, nes pas mus Lietuvoje, man atrodo, paskaičiuota iki 62. Nu tai va, tai... Nu, tikrųjų, va, aš labai... 62. Jo. Mhm. Jo, bet tai aš labai laukiu iš tikrųjų šių metų vat rezultatų, nes, nu, kaip pernai buvo tokie pirmą kartą gal rimti daryti, va dabar antrą, nes vėlgi čia atseit jau pradėjo, dar nepabaigėm šitų 175 išmedžiočių, pradėjo eiti straipsnį visokie, kad kitais metais bus sumažintas skaičius, tai palaukit, tai mes dar neturėjom kelių metų to tyrimo rezultato. Po vienų metų nusprendė, kad čia yra blogai dabar, nes nu, daug gavos, kad daug mums leido sumedžioti, palaukit, tai gal čia po 3 metų paaiškės, kad čia iš vis nu, nenormaliai dideli skaičiai, bet tai tiesiog reikia šiek tiek, nu, nors kelis metus, kad pabūtų ramiai vat, su tą metodiką ir pažiūrim, jį veikia mum ar neveikia. Čia, nu, kaip su medžioklės taisyklėm, žinai, galim keist kartą per 5 metus, galim kas 3 mėnesius, kaip pas mus dabar yra, bet kam nuo to geriau, kad mes kas 3 mėnesius keičiam, ta prasme. Niekas nesupranta, ar ta gera poveikla, ar blogi bus. Taip, tu nespėjai, nu, nematai to tyrimo rezultatų ilgalaikiam perspektyvoje ilgalaikį, jis duos tau rezultatus ar neduos, jeigu mes čia kiekvienais metais kitaip darysim, nes nu, po metų nusprendėm, kad blogai, nors dar neaišku, ar blogai, nu, gal gerai iš tikrųjų. Ne, šitai metai bus labai įdomi, todėl kad aš irgi galvoju, kad atrodys, kad vilkų Lietuvoje labai daug, labai žiauriai daug. Taip, bet iš viso to 175 milkų sumedžiotų to mėginių nebus tikslas šeimų skaičius, todėl kad galbūt ir vieno šeimo sumedžiotų 5 ar 4 arba 5 vilkiukai. Ne, tai ir pernai. Ir pernai tai buvo, bet, ta prasme, 120 suskaičiavogi 54, man atrodo. Tai ir šiais metais, aišku, bus, kad ten tikrai, nesgi mačiau nuotraukose, kad yra sumedžiota ten, pavyzdžiui, nu, vos ne visa šeima ten guli, matau, kad ten šeimos ten galva kokia nors, nu, ta prasme, tėvas ir matos, kad tie vilkiukai vat pernykščiai, jo, bet vis tiek, ta prasme, nu, pasimatys, nes, nu, vis, kuo didžiasis sumedžiotas skaičius, tuo tikslesnis tas tyrimas, tai mes galim sumedžiot 5 vilkus ir sakyt, dar ten pasimaišys iš tos pačios šeimos ir sakyt, kad ten 3 tik šeimos Lietuvoje, ne? Nu,
175 sumedžiojas, nu, sorry, tikrai trijų šeimų nebus, nebūna tokių didelių šeimų. Tai, tai buvo labai, labai nu, įdomu. Taip, sakau, va, šie metai tikrai parodys va, tikslesnius rezultatus. Aš esu girdėjęs, kad medžiotojai kalbu apie tą, kad reikėtų kažkaip gauti irgi lūšių duomenių. Suprast, kaip ir kaip daug jų yra, todėl kad visi išneko, kad lūšių yra labai daug. Tai šneka ir iš tikrųjų tai biomonas gal čia labiausiai pasitarnautų, jeigu visi sąžiningai sudėtų nuotraukas pėdsakų ir tai, ką užfiksuoja prie, su kamerom prie, sakykime, jaukyklų arba šeriklų. Tai blogai, jeigu kažkas nufotografuoja, ten turi tų nuotraukų ir niekur nededa, nes ai, tingiu ar dar kažkas, tai, nu, tai tik mums patiems nuo to blogiau. Ne? Nu, norim tyrimų, norim, kad mums leistų medžiot, o nuotraukų gailimą, ne, dėl kažkokių priežasčių. Nes iš tikrųjų labai greičiai matos, aš dabar nesenai prieš gal savaitę laiko vilko, nelušies, kėliau nuotrauką ir įkeliu ir matau, kad 10 dienų bėgi, ten trijų būrelių plotose buvo užfiksuoti du vilkai, vienoje vietoje elnės suėstas, žodžiu, kitoje vietoje Danielius, trečiojoje nieko nesėdė, tiesiog nusipilmavo ant kameros. Ir tu labai gražiai matai, kad čia yra tas pats vilkas, čia ne kažkokie trys skirtingi vilkai, ne trys šeimos, čia yra tie patys, nu, jie gyvena dideliam plote, bet nu, tie rezultatai labai gražiai matosi ir labai labai tikslus duomenis tai yra. Tai lygiai tas pats lūšim, aišku, lūšis nemedžiojamas, tų mėginių kažkokių mes ir negausim, kad ten, nu, ta prasme, šeimų čia neištirsim genetiškai, bet tą judėjimą, gyvenamas vietas, tikrai įmanoma atrinkti su biomono pagalba, tikrai, nu, gan lengvai. Nu, aišku, todėl, kad mokslininkai irgi žino, kokie dydžių yra tai lūšių teritorija, kur gyvena vienas lūšys, kaip jį juda, taip labai įdomu būtų sužinoti, todėl, kad daugelis medžiotojų sako, kad mato daug lūšių, daug suėstų stirnų rado ir yra tokia, nenoriu sakyti problemą, bet yra to gyvūnų labai daug Lietuvoje. Irgi... Tikrai ne vilkai dėl visko kalti. Aišku, dar yra šakalai. Jo, dar atsiranda šakalai, dar iš Latvijos ateina meškos iš Baltarusijos. Nu, ta prasme, turim nu, daugiau nei pakankamai. Latvijoje medžiotojai kalbu, kad meškas jau veisėsi. Kad turim jau mažų meškiukų. Ir greit mes turėsim irgi taip daug meškų, kaip yra Estonijoje, kur jie dabar jau medžioja. Jo. Nu, aš labai, labai šito laukiu iš tikrųjų, nes meška yra toks gyvūnėlis, kuris galbūt tikrai atbaido žmonės dar vilko, lušies, tai nu, retai mato jo. O meška yra tas, kur tu nebenorėtum į mišką labai trintis, jeigu žinotum, kad ten yra. Tai gal ir gripautojų pamažėtų, nes nu, mes turim, aš matau kaip problemą Lietuvoje rūdienį, ten vasaros pabaigoje, kur ten nu, psichozė kažkoks yra grybavimas ir tų gribautojų, kurie ten gamtoje nebūna, nemoka ramiai būtent, leidžia muziką, rėkauna ir ten pilni miškai jau būna, tai gal bent šitų mažiau bus. Tada reikia sakyti, kad miškų yra labai daug ir pavojingai. Taip, kad meška pavojinga, visi žino, netaiškinti nereikia ir nieks turbūt nenorėtų susitikti. Ir, jo. Tai meška labai greit, žinai, kad 60 km per valandą. Jo, nuo meškos nepabėgsi ir į medį lipo. Ir jis į medį lipo, taip, negalima iš jos pabėgti. Meškos nepabėgsi, ne. Su mašina. Taip, nu, bet jeigu gripautojams dažnai taip nutinka, kad jie užmiršta, kur mašina palieka, neranda. Nu, ir viskas dar. Jeigu lokys yra miškiai ir mašinus nėra, tada viskas. Jo, ir viskas. Čia juodas humoras. Jo, grinai. Nu, vat, žinai, vat labai, labai yra svarbi ta informacija yra apie medžioklės ūkį, yra apie medžiotojus ir visuomenėje reikia pasakyti, kas atsitiko. Ir irgi, jeigu mes kalbam apie tos grybautojus ir vaikščiojimų mėgėjus, tai jie irgi nelabai gerai supranta, kokį poveikį jie daro miškė pavasarį, pavyzdžiui. Tai kada visi gyvūnai yra su jaunikliais. Taip, su jaunikliais, kad tai yra ramybės metas ir
anksčiau netgi medžioklės nevykdavo, realiai dabar tas sezonas toks, nu, kaip būdavo 2 mėnesiai, kai nemedžiojami šernai ir realiai nieks nieko nemedžiodavo. Nu, ten lapės, sakykim, kaip medžiojamos ir kiti invazinės rūšys ištisus metus, bet realiai niekas jais nesidomėdavo ir tie 2 mėnesiai būdavo ramybė visiška. Pavasarį dar miške apart miškininkų, gal ten jau miškininkai irgi nebelabai, nes lapė ten nieks nieko nepjauna, medžiotojai nemedžioja, grybautojų nėra, nes nieks neauga ir būdavo tikrai toks ramybės. Dabar, sakėjim, gal tos ramybės mažiau dėl to, kad dėl kiaulių maro šernus leista medžioti ištisus metus, bet medžiokliai yra, medžiotojai žmonės irgi humaniški, nu ir tikrai, nu, nieks ten neina tuo metu ten... Varimų nedaro, taip, labai... Ne, variminė medžioklė pasibaigus, bet ir šiaip, nu, nieks neina ir nemedžioja ten tų kiaulių su tais mažais paršiukais, nu, tai visi supranta, kokią žalą turės bandai sumedžiota kiaulė, nu, tai paršiukai vieni neišgyvens. Aišku, aišku. Ir gerai, kad iš vienos pusės gerai, kad negalime judėti tarp savivaldybų, todėl kad dabar, jeigu medžiotojų nėra miškė, tad būtų labai, labai daug žmonių su, nu, žinot, vaikščiojimu. Taip. Nes dabar visi atrado Lietuvą, kad čia labai gražu, pamatė sengirės, visi sustresavo, pamatė išpjautus miškus, nors jie prieš tai tokia buvo, ta prasme, bet dabar visi labai, labai sustresavo, nes nusprendė nevažiuoti į Turkiją, o ateiti į vietinį mišką prie namų. Tai. Dabar bus tokia ramybė miškė ir aš galvoju, kad kitas sezonas bus labai įdomus. Mes matysim tą COVID poveikį medžioklės ūkį irgi. Kaip daug bus kanopinių gyvūnų išgyventi. Bet bus įdomu. Taip. Nes žiema čia tos sniegas 2 savaitės, nors čia visi buvo sustresavę dėl to balto bado, bet nu, čia tikrai nieko baisos, o sniegas nutirpo per 2 šiltesnės dienas ir badas baigės. Ir nu, tikrai, ta prasme, nieko čia neįsitikė. Tas periodas nebuvo labai ilgas. Ne, labai trumpas ir čia tikrai nieko nenutiko. Žvėreliai, žiema. Jo, riebalinis sluoksnis pa žvėrelius tikrai storas ir jiem tikrai čia nieko nenutiko dėl šitų 2 savaičių snieguotų. Taip, tik lapės be riebalų, lapinai. Ja, lapinai, ne lapinai. Prisidirbo. Ne, dėl to, kad jiem vestuvių metas, tai joks žvėrelis per savo vestuvės nebūna ir jie bus. Ne, bet kailis labai gražus, aš labai mėgstu lapių medžioklę ir dabar matau, tas kailis yra toks storus, toks gražus dabar, super. Mhm, jo. Va, man labai faina, kad... Kokia tavo mėgstamąja medžioklė, pasakyk man. Va, aš apie tai ir norėjau pasakyti, kad labai man patinka visos medžioklės. Iš tikrųjų, kur tu išpildai visus metus ir tu nejauti monotonijos, ten, sakykim, rugpjūčio ančių, nu, man tikrai labai paukščių medžioklė patinka. Ančių medžioklė, paskui prasideda variminių sezonas, variminės baigės, nu, sakykim, kad ir nesibaigė, bet kol nebuvo prailginti terminai, ten, sakykim, elnių briedžių medžioklės, tai po naujų metų dažniausiai būdavo viskas išmedžiota, pasibaigė tie stambiai kanopiniai, prasidėdavo lapių medžioklė, tada pavasaris yra komercinės fazanų medžioklės, nuo birželio, ten vėl pavasaris iki balandžio 15 ten būdavo bebrai, sakykim, tada vėl tarpelis ten stirninai prasideda ir kiekviena medžioklė yra savotiškai graži su savo specifika, ten su savo ten kitokį šautuvą pasiemė, ne, tai nėra visą laiką su graižtvu išsitraukėlių gyvams, ne, nes paukščių medžioklė. Ramutė, kiek šautuvų tu turi? Du, man daugiau nereikia. Ir gyvams, jo, tai pilnai užtenka, ta prasme, visom medžioklėm. Nu, su spastais aš nemedžioju, tai to neturiu, bet jo, iš tikrųjų. Noriu rankas turėti. Dabar spastus statydama, per štų nenoriu palikti. tai va, bet... Man visada labai gaila tų medžiotojų, kurie sako, kad ten man buvo ten kokia nors šernų medžioklė viskas ir dabar šernų nėra, ne, maras ir tu kaip ir sėdi nusivylęs ir tu nebeturi ką medžiot. Tai aš linkiu visiems atrasti tą medžioklės grožį visose medžioklėse. Nu, yra daugybė būdų. Ir tie patys bebrai gali tykot, gali su šuniukais, gali su spastais. Paukščių medžioklės įvairios. Aišku, dabar pas mus jau ten nebelabai ten galima iš katų ten paukščių medžiot. Bet vis tiek, ta prasme, tai, nu, tai nėra, kad kiekvieną dieną sėdi bokštelį ir lauki, kol ten kažkas ateis. Tai
yra palaukimas, yra skirtingi būdai, skirtingų žvėrių medžioklės ir tu gali tame labai labai daug malonumo turėti. Tai čia neįdomu tik sėdėti bokštelėje. Nu, taip. Ir kiškių galima medžioti. Taip, kiškių va, nepaminėjau. Taip, kiškių medžioklės. Tai, tai sakykim, vienas, nu, sakykim, tykojimas, tai ten gal daugiau laiko praleidi pat su savim, ten su savo mintim, ten sėdėdamas kažką. Bet yra variminės, yra tos paukščių medžioklės, kur, kur tu neprivalai ten būti labai tyliai. Tu važiuoji su bendraminčiais, didelė kompanija, dalinies įspūdžiais, emocijom ir taip toliau. Ir tai, nu, tai yra didelė kultūra, ta medžioklė iš tikrųjų. Ir daug žmonių jie dalyvauja, ir daug šeimos narių, ir vaikai yra toj kultūrai auginami, ir nu, labai didelė gyvenimo dalis. Štai tie, kas medžioja, rimtai medžioja, ne du kartus per metus, tai tikrai daug labai užima visą tai laiko. Nesakau, medžioklė nėra vien tik tas gaiduko paspaudimas, tai yra tu iš vakaro, nu, kaip pavyzdys, ne, jeigu važiuoji į variminę medžioklę, tai iš vakaro kraunės rūbus, ten šautuvus, gamini pietus, ten anksti kelies ryte važiuoji, medžioji, tvarkai mėsą, grįžti namo, vėl tvarkai mėsą, tą ką parsivežiai, tvarkai, ten batus, šautuvus, vėl viską atgal, kol supakuoji, kitą dieną vėl dar kokiu nors likučiu dar reikia, dar jeigu tu šunį turi, tai medžioklinį, tai iš viso medžioklė niekada nesibaigė, nes tau tą šunį reikia kiekvieną dieną prižiūrėti ir tai va, tai sakau taip. Ne, medžioklės sezonas neprisibaigė niekada. Niekada, jo, nei prasideda, nei pasibaigė. Galima kažką medžioti. Tai klausyk, Ramutė, aš norėjau tave paklausti, kokia tavo nuomonė apie vaikus ir jauniklius medžioklėje. Mhm. Mano tai labai gerai, iš tikrųjų, tai medžiotojas dažniausiai ir tam patie, kurie yra kažkaip vaikystės su tą medžioklę susidūrę, ar ten pažįstamų medžiotojų turėjo ir pasakojimus girdėję, ar va, tėvai, nes dažniausiai taip ir būna, kad kažkas iš šeimos medžioja ir taip ateina žmonės į medžioklę. Taip, kad tiesiog nu, būtum gyvenęs mieste, nei kart nebuvęs miške ir sugalvoja medžiotojai, čia nėra tokių dažnas atvejis. Bet aš labai sveikintinai žiūriu, nes dabar vaikai gal jau nebe visi supranta, iš kur ta mėsa atsiranda, kodėl, ane, va čia dar vienas niuansas, kodėl apskritai tą mėsą gerbti reikia, ane, kaip maistą, nes nuėjai parduotuvę, nusipirkai ir tu nesuvoki, ką tavo tas valgymas, kokią įtaką padarė, ane, kažkam. Čia vaikai pas mus ateina, tikrai mato, kaip mes ten, žinai, ir dorojam tą žvėrį, ir kaip atrodo organai, širdis, kokie žalą, sakykim, padaro šūvis, ta prasme. Tu, nu, aš manau, kad čia daug gyvenime, kas susiveda ir atsakomybės įgauni, tu supranti santykį tarp gyvybės ir mirties. Nu, aš manau, kad labai sveika iš tikrųjų. Ir čia, kai kartais pradeda sakyti Lietuvoj, kad taigi galima nusipirkti parduotuvėj, kam čia eiti ir žudyti. Tai norėjau sakyti, čia antra karta nuo žagrės, ką mes čia šnekat, prasme, nu, jūsų seneliai dar su arklais žemė dirbdavo, o dabar jau čia antiek, jau čia jau aukšto materijom užsiimat, kad jau tik parduotuvėj mėsos galite nusipirkti. Nu, man jokingai, kaip tai pradeda šnekėti, bet nieko nepadarysi. Žinai, yra toks legendaras sakinys kažkur Amerikoje, kažkokie, aš nežinau, žurnalė arba kur buvo parašyta, tai eikit į parduotuvę nusipirkti mėsą, nes ten nieks nenumyro, kad ta mėsa būtų ta vieta. Taip. Jokinga, labai jokinga. Ta tikrai, ten nieks nenumyro. Aš irgi manau, kad reikia ir vaikų, ir jauniklių imti į medžioklę. Į medžioklę, jeigu patiks, jie liks medžioklėje, o jeigu nepatiks, nu, ką padaryti. Niekas ten tėvai su šautuvai nugarą ir rėmė į tą medžioklę, tavęs nevaro, žinai, tu gim pats rinkies. Taip, nu, tikrai niekas nekelia vaikų penktą rytą ir sako, dabar važiuojame medžioklę. Nu, nenori vaikas keltis ir nevažiuoja. Ir tikrai beveik visi medžiotojai turi šeimas ir turi vaikų. Ir nu, tikrai ne kiekvienas atsiveža ten savo vaiką į medžioklę į varovus. Tai jeigu atvažiavo 20 vyrų, tai ten duok dieve, du vaikai bus atvažiavę varovais būtų. Tai, nu, tai nėra kažkokie čia kosminiai skaičiai ir aš manau, kad turėtų būtų žymiai daugiau. Bet, nu, kiekvienam čia yra spręsti, kaip jam šeimoje tvarkytis. O kaip tu pati atėjai į medžioklę?
Aš iš tikrųjų pradėjau nuo lėkštučių šaudimo, man žiauriai patiko, aš labai užsikabinau, daug šaudžiu ir kažkaip nusprendžiau pabandyti pačią medžioklę ir tie medžiokliniai šunys, medžioklė prasidėjo dar irgi nuo šunų, ką irgi ne, vat, nemažai žmonių atvedė į medžioklę, vat, noras, kad tas šuo dirbtų pagal paskirtį, nes tu matai, kaip tas šuo atsiskleidžia, kaip pasikeičia būdamas medžioklėje, o ne ant sofos gulėdamas. Ir po taip, ir po truputį, kažkaip ir dabar jau, čia kurią dieną taip primečiau, kiek aš čia metų medžioju ir žiūriu, kad 14 pati nustebau jau sensta. Nu, tikrai labai, labai daug. Tai tu turi labai didelį patirtį. Jo, aš tai man pačiai jau keista, kažkaip metai labai greitai bėga. Gerai, ir dar aš norėjau tave paklausti apie moterų medžiotojų klubą. Kaip randusi tą idėją sukurti tą klubą? Tai idėja, tai čia tu mus ir paskatinai kažkada labai, nes jau buvo turėjo, ne, taip, tai buvom priverstas, nes jau turėjo Estes, buvo pas jūs Latvijoje, buvo Lenkijoje, tik Lietuvoje nebuvo. Ir mesgi tada važiavom į Estiją į medžioklę, tiesiog gavom pakvietimą iš norinčių per tokią vienančių medžioklę, kas norėjo ir iš tų, kas nuvažiavom į, man atrodo, į Estiją, jo. Mes keturis važiavom į Estiją, aš, Lina, Miglė ir Timantė, ir grįžusios ir tada sugalvojom, kad jau ir mums ir Lietuvoje reikia. Ir vat prieš keturis metus įkūrėm ir dabar vasario mėnesį buvo 4 metų gimtadienis mūsų. Kiek daug moterų jūsų klube yra? Šiuo metu yra 20. A vyrus priimat? Ne, bet vyrai labai vis laik. Mes vis laik sakom tiesiai šviesiai, kad diskriminuojam. Moterų klubas ir skirtinai moterų visi mums sako, kad mes gal su peruku kaip nors ten praslysim, nu nepraslysit. bet mes be vyrų niekaip, ta prasme, mes pripažįstam tai, mes neturim savo plotų, mes visą laiką važiuojam pas kažką ir tas kažkas tai tikrai yra vyrai, ta prasme, nu, nes nėra kitų moterų medžiotojų klubų ten, kad galėtume vienos pas kitas važinėti. O šiaip tai, nu taip, mes važinėjom vieną pas kitas, pas draugus, ta prasme, ne visos 20 banda, bet tų medžioklių kartu dažnai medžiojam. Tai medžiotojai, kas nori draugauti su moterio medžiotojų klubo mergaitis, tik turi jo pakviesti į medžioklę, viskas paprasta. Taip, labai paprasta. Kas nori, kontaktus randa. Taip, nu, tikiuosi, kad kitas sezonas bus normalus, mes galėsime į Varminį medžioklę važiuoti ir vieną pas kitą irgi į Latviją, Lietuvą ir galbūt Lenkiją nuvažiuoti, jeigu taip. Sustabdys, ar labai tikiuosi. Nu, ačiū tau, Ramutė, labai ačiū už įdomų pokalbį. Ir ačiū tau, kad pakvietė. Taip, dabar atsisveikinsiu. Labai ačiū ir tada iki kito, iki pasimatymo. Taip, gerai, nei plaukų, nei taukų. Iki. Šauk pro šalį, kaip mes sakom. Labai ačiū tada. Iki. Jo, ačiū, gerai, iki. Iki.